Pone pirmininkė, pone komisijos pirmininkė, kolegos. Iš tikrųjų, Europos vadovų tarybos susitikimo darbotvarkė matyt bus gausi. Tačiau šiuo atveju aš norėčiau paklausti gal ne į temą, ar ji gali būti konstruktyvi. Ir štai dėl ko. Lyg ir ketinama apriepti visas svarbias temas, dėja neišskiriant ir nesikoncentruojant ties svarbiausia. Gal dėl to, kad mes iki šiol nesugebam rasti bendro vardiklio, kuriuo galėtume įvardinti tą svarbiausią temą. Kuri iš jų? Pabėgėliai? Planuojamas referendumas Didžiojoje Britanijoje? O gal eurozonos reikalai, jos recesija? O gal padėtis Sirijoje, gal Ukrainoje? Kova su terorizmu, migracijos krizės valdymas, ES Rusijos santykiai, Nord Stream 2 tai kaip plėtra ar jungtinės karalystės pasiūlymai dėl ES reformos. Atsižvelgdama į komisijos komunikatą Europos vadovų taryba nagrinės Europos bendrosios rinkos sukūrimo klausimų visais aspektais. Vadovų taryba taip pat diskutuos pažangę klimato politiką grindžiamos energetikos sąjungos bendrosios skaitmeninės rinkos ir kapitalų rinkos sąjungos klausimais. Manau, kad Europos vadovų tarybos susitikimų darbotvarkė turi būti gerokai konkretesnė ir iš esmės skirta tik tai keletui problemų. Šiandien, mano supratimu, problema numeris vienas Europoje yra migrantų krizė. Būtent šioj plotmei ir ieškokim geriausių atsakymų ir galimybių, kaip tą problemą išspręsti. Netinka kvotos, ieškokime kito varianto. Nepatinka sienų kontrolė, siūlykim kitus sprendimus. Atrodo problematiški Didžiosios Britanijos klausimai dėl referendumo, ieškokim protingų atsakymų į juos. Tačiau susirinkti dar vieną kartą pavirkarti dėl problemų, nesiūlant konkretaus, operatyvaus, veiksmų, planų sprendimui, tai jau visuomenės apgaulė.